Labas vakaras, tai tada kazino Lietuvos krepšinio lygos reguliarus. Sezonas jau įsibėgėjo ir mes šiandien stebime trečiojo turo kovoje labai drausmingas. Priverčia jau antrą kartą suklysti Lietuvos rytą, o Galdiko ir Janavičiaus tandemas vėl veikia. 6-2, Leonavičius iki galo ir ten Lopetos gražus stogas. Pirmasis rungtynių kėlinys, Loganas skuba į priekį, jo prasiveržimas, metimas su pražanga, Deividas Loganas pataiko. Leonavičius į kraštą Skurčui, Žygimantas Skurčas, 3 taškai. Lavrinovičius, gerai, skaito žaidimą Kšištofas Lavrinovičius, bet Artūras Gudaitis. Štai taip, šoka Logano Simas Galdikas, o Gailius pataiko. Ten reikalinga pagalba, Gudaitis klysta, Janavičius pabėga, ar Drew Gordonas spės? Ne. Ne, nespėja, šuolis galingas ir įspūdingas, bet vis tik... Išmaudo Kšištofo Lavrinovičių Corey Fisheris, bet... Donatas Tarolis sustabdo varžovą, Artūras Jomantas spėja pataikyti. Taškų pranašumas Lorenzo Williamsas Galdikui. Simas Galdikas! Ho! Saugas Kukauskas. Simui Galdikui. Geras perdavimas ir dar vienas Simo Galdiko galėdėsi prie krepšio. Medžinas nuo lentos netaikliai. Galdikas išsprūsta kamuolys. Benas Medžinas ir Drew Gordono herojiškas blokas. Vilniečiai iškovoja trečiąją pergalę paeiliui. Lietuvos krepšinio lygoje pergalę, kuri leidžia po trijų turų tvirtai būti pirmojoje pozicijoje.